Vadinamasis didysis Alytuje vykęs gaisras buvo bene prieš 3 metus. Mere, kokia situacija? Ar viskas ten sutvarkyta tame pastate? Aš manau, kad situacija yra labai panaši tokia, kokia buvo pasibaigus gaisrui ir praėjus vieną mėnesį. Kiek buvo sutvarkyta, tiek buvo sutvarkyta, o šiaip šiuo metu yra palikta tiek, kiek palikta. Jeigu žiūrint maždaug kiekis, tai skaičiuojame, kad yra nesudegusių padangų ten ir susmulkintų padangų yra tiek, kiek sudegė. Tai reiškia, kad jeigu netyčia vadinamoji deganti pelė įbėgtų ir vėl uždegtų tas padangas, tai turėtum tokio pačio dydžio gaisrą, bet tik tai su lydėtinėm pasiekmėm, nes šalia yra kitos įmonės, kurios tikėtina būtų tikrai labai negerai. Bet negi per šias velykas buvo kilęs smulkus gaisras? Jo, per šias velykas šalimais įmonėje, kuri rūšiavo šiukšlės, kilo gaisras, bet ten buvo greitai lokalizuotas ir užgesintas. Bet jei jis būtų kitose patalpose, tikėtina galėtų būti kur kas liūdniau ir vėl visos Lietuvos dėmesys būtų atkreiptas į Alytų. Ir tikrai tokio dėmesio nesinori mums ir mes ne vieną kartą informavom ministeriją, kad vis dėlto tai yra atlikos, tai yra ką reikia utilizuoti, išvežti. Tačiau ministerijos, manau, paskendė teismuose, bylinėjimuose ir kol kas viskas stovė pas mus. Ar savivalda galėtų kištis į privačią teritoriją, privatų pastatą ir imtis kažkokių tai priemonių, ar tai finansiškai būtų pakeliama? Įstatymui numatyta, kad savivalda negali kištis į privatų verslą, nors ir kad ir mūsų teritorija yra, tai yra ministerijos kompetencija ir pati ministerija išduoda leidimus įvairius taršos, gamybos ir taip toliau. Tai šito vietos savivaldybė yra kaip ir bejėgė ir mes galim prašyti, įtakoti ir jeigu šito vietoje tikrai matysime, kad Tai kiek tai kainuos? Aš manau, kad tai kainuos jau ne 100 000 utilizavimas, o milijonus. Mere, ar jūs turite informacijos, kad ten vėl yra kaupiamos padangos? Po paskutinio gaisro mes pastebėjome tiesiog dronų pagalbą pakeltų, nes kadangi ten teritorija užblembuota, negali patekti. Dronų pagalbą stebėjome, kad yra kažkiek atveža naujų padangų ir kas tą veiklą vykdo, tikėtina savininkai, kurie turi raktus ir panašiai. Veikla nevyksta, bet padangų yra šiek tiek, kur buvo tuščia, dabar jau šiek tiek jų yra. Bet komunikacija su ministerija yra ir tikėtina, kad vis tik kažkokių žingsnių bus imtasi. Tai mes informuojame ministeriją, bet ministerija traukia pečiais, rodo į teismą. Teismas sako, palaukite, dar vyksta procesai, vieni kitus kaltina, ugningiai kaltinami ir tas ratas sukasi, o pačio galo kenčia mūsų miestiečiai.